Vaikeli. Lik sveika, mama. Lik sveikas, sunelė. Lik sveikas. Kelkitės, vaikai. A, vaikai. Aneliukė atnešė girošas, žirnių išvinių. Kelkitės, kelkitės. Valgykite, valgykite, vaikai, valgykite. Kas iš to? Vaikai viduriuoja nuo tų žirnių. Eik, sakau, pas rūkienę. Gal susimylės kokį pūdą. Duonos nors dėl kvapo išsikepsi. Eisiu, žmona. Ką beveiksi, nenuėjęs. Pečiaus, ar ne? O ne šventas, pelai už šietkose tausių karvės ūbauja nuo pirmųjų gaidžiojais, drypso be drypso. Bus laikas nusikepurnėsi. Kai paimsiu kačiargą, kai peržegnosiu skersai, išilgai atsiras laiko. Rankos per trumpos. Iki tavęs užteks. Nors tu neliepsotum im pagaikšti kiškį už šietkosas, abi išnešim tiek ir mietas. Svieto užlaikė. Tai ir vėl man. Ponė šventas. Na ir užsiauginau vaikus senatvį. Į kapus mane nuvarysit. Reikėjo šeimynos nuo advento pradžios išvežiot. Tai ką tu nori, kad dėl tavo tinginystė šeimyną per žiemą laikyčiau? Galėjai ir palaikyt tinginystė jai. Vienos liobos nuo ryto iki vakaro, ogi dar mišką. Galėjai palaikyt, o tu žinai, kiek samdinys per žiemą suvalgo, kiek drabužių apavodų plėšia. O dėl ko?
Šieną pjūtį ar rūgę pjūtį dabar neapsėsim prie liobos vieni. O kad porą kartų nu, sukorė į mišką, tai irgi nestacijas apėjai. Ne, ponaiti, kol aš gyva, kol mano valia, šito nesulauksi. Tai ir plūkis dabar viena nešūka užčiant visų. Ir plūksios, bet valios tau neduosiu. Reikalinga man tavo valia kaip šuniai penkta koja. Spjausiu kurią dieną ir žinokite, aš čia su visko. Iki gyvo kaulo įsėdė viskas. Argi neteisybė, matut? Ir prie darbo spaudžiame su Jonu kaip pašėlė. Ir visą kitą, o ką iš to turim? Visi žmonės seniai jau kaminus įsivedė, gyvena gražiai, šviesiai, na, o pas mus, kur tik nenueisi, bernai ir sukanosi į šalį, sako, girdi, ir graži rūkaitė, ir puošny, o kitų mais nuo jos trenkia, kaip nuo kokios kampininkės. Mama, dūmų neturiu kur dėti. Geros akis dūmų nebėjo, kai tavo kraitį pamatys, paims ir su kvapu, dar rankas kojas nubučiuos. Tau kamina, iš jos ir akmens galvai prasiskelt negausi. Tu žiūrėk, kad duonos panosiai būtų. Tai ką tu nori, kad aš paskutinis, kad tik iš namų išvaryčiau? Jonai! Ir jūs vėl, eina prie liubos. Kad tave... Kur ko čia kiek sais aryt? O kurgi man aitrų kien? Neduosiu aš tau grūdų, iš karto pasakiau. O aš tai nedaug ir te prašau, ką jums reiškia kūdelis iš tokių aruodų? Tu mano aruodų nesupyliai, nežinai, ko ten yra ir ko ten nėra. Arba kad aš veltui prašyčiau. Ateis rugiapjūtė ne tik gražinsiu, bet ir priedo dar keletą vietiklių pridėsiu. Kaip sakai? Aš ir atidirbti galiu. Darbimetį šuktelsi pirmas pribūsiu. Griovį Šilainį žadėjai kasdinti. Kasgi tau kitas iškas, kad ne aš. Kaip mat, vandenį nuleidžiu, pievas pasausinsi. Aš tau girudenį pūdą daviau. Užmiršai gal? Nieko aš neužmiršau, rūkien, bet kągi tas reiškia pūdas? Šešiem vaikam apsilaižė ir švaru. Man tai tik iki turgadienio pritraukti. Kraitelių keliolika pripyniau. Parduosiu nunešęs, kad tik kas ir užkris. Nebeteisiu tau daugiau kirėti. O burokai, tai jau seniai miestelį išdūmė. Staininiai, kad kertat net medžiai linkas. Staininių jau pasiilgai. O ką? Kas čia blogo, matut? Teisybę pasakysiu jau, jeigu ne tavo šikštumas, tai seniai pati būčiau staininiais važinėjusi. Burokiukas tik klausė ir klausė, kada siūst piršlius. O tu Jonui sakyk, ne man. O tu moč savo pančiaką prardytum, nereikėtų net marčios atsineštinių laukti. Ne aš tau pakišau įsispauksuotą nuplikėlę marytę, ne prie manęs ir kabinkis. Na, o kuogi marytė nemartė, man ir darbštė ir rūpestinga, visų gerbiama. Na, šita geriausia marčia už juostų susikiš. Tu tai jau pasilik, ant savo galvos gišnėki oškas. Tau kiek sykių pasakyta, kiek marti į namus, tiek tu iš namų. O aš manau, geriau pelus išneškim. Arba aš, rūkien, jeigu tu nori savo vyresnį tą užpiemenį, atiduosiu. Vaikas jis nebemažas, algon tą pūdą įskaitytų. Kaip sakai? Kol žolė neprasikali, ką man tas piemuo? Duonai gadint. O jis tai ir šieno keselį paneša prie liobos. O kai atsisėda knatų, sukt spaliai dulka. Arba vėl, kaip sakai, rūkėlį?
Pažadėjai, tai jau atvesk. Gaišinys čia su savo piemergaliu. Aš tuoj. Tegu bus pagarbintas ir ant amžius. Vaje, gaspadin, pramigai. Visas kaimas jau seniai už stalų sėdė. Aš pati ir tai jau seniai aukštinį užkišau. Vėl barškinės su savo puodinėlim. Toks jau mano gyvenimas, gaspadinėlė, su puodinėlėm, su tašinėlėm. Čia krislelis, čia šlakelis. Ir aš jau suoti ir dievulį garbinu. Va vakar, šlyžėdėje, nudėčiau suvirptas bilnas, tai šiandien skerstuvį užprašė. Taip aš ir lapatuoju. Oi. Vaikus auginai, bėgiojai, užauginai, vėl bėgiojai. 5 sūnus, vienos motinos neišmaitina. O iš kogi jie mane išmaitins, gaspadinėlė? Ne ant valakų aš juos susodinau. Pauginau ir paleidau patiems savo duonelę pelnytis. O man pačiai, dieve, ar daug čia reikia man? Daug, nedaug, o plumpinė sutinusiom kojom iš kiemo į kiemą ir vėl į miestelį. Ir ko tu į tą miestą taip dažnai suki? Gal jau su Nikodemu kas nutiko? Ką tu, gaspadinė, kasgi jam ten nutiks? Kaip dirbo Kaune lentpiviai, taip ir tebe dirba. Šiaip į miestą užsuku. Kokį darbelį kartais nutveriu, supaisysi. Ir paklausai be pigo žmogui gyvent. Nei tau rūpesčio, nei ko. Pailsėjus, įsimiegojus, be gaudai pletkus po kiemus. Gaspadinėlė, ar jau tik tu man nepavydi, ką? Va, tu geriau į blažius pasižiūrėtum. Štai kam verta pavydėti. Vėl kokį plepalą atnešė. Kodėl plepalų aš nenešioju? Apie blažius visas kaimas užė. Niekai jau nieko negirdėjai. Taigi, blažiai iš Amerikos laišką gavo. Laišką? Kokį laišką? Taigi Amerikoj surašyta laišką. Ir sako, kad jau pinigai eina. Sako, kad visą maišą dolerių išsiuntė. Dolerių? Taigi neturi blažiai jokių giminių Amerikoj. Nu, ogi vaičius. Blažių motinos pusbrolių žento sūnus. Matai, sako... Amerikonka, sako, už pačią paėmė, tai auksas, sako, pasogos gavo visą šulinį. Vaikų, girdi, nesusilaukęs, tai dabar ir giminim jau atsiuntęs šį beitą. Taip ir prisiminė blažių ir brūkštelėjo jam dukrai pasogyti. Blažys tai jau dabar, nausi tai jau tikrai užrytė. Sako, pakloju Marytai 1000 ir nusispjaut man į rūkų Joną. Tai jau šitai. Vagardas baigė sugraužti. Vėl ant mūsų šauksiai, kad lašiniai per plonė. Tai sakyk jums, nesakyk. Sakėjai, motinai, apie blažius, kaip prašiau tavęs. Nu, kur tu žmogus dėsis, nepasakės. Pasakiau ir širdis nesidžiaugi. Meluoti tu mane privertei. Nejaugi negalėjai kaip nors kitaip. O kaipgi kitaip? Tu nebijok. Kai tapsiu šių namų gaspadorius, tau pirmai atpilsiu. Mano ačiū nepapuls. Tai argi tu galvoji, kad aš dėl tavo padėkos įsivėliau į šitą balą? Atpilktų man visus savo ruodus, aš šito niekada nepadarysiu. Aš pirštų už tavo turtus nepajudinčiau.
Štai kaip. Medžiu jų Marytė galuojasi. Naktimis nemiega. Kaip nepagailėti. Gaila man jos. Gaila ir tavęs, kvailio. Oi, visi jūs kažkokie... kažkokie aplaužyti žmonės. O tu, Marytei, pasakėj šituos visus savo išmestus. Sakiau. Žino, sutiko. Žino, sakiau, nes jau... Ką tu ten, Aneliukė? Motutė apie blažius pripasakoja. Tai... Nejaugi teisybė. Jeigu viskas taip, jeigu šitaip, tai labai gerai. Jonai, tu girdi? Ko tu tyli? Taigi tu suprask, jeigu viskas teisybė, tai... Tai ir motutė, ir paviliukas, ir čia... Jonai, taigi doleriai, taigi viskas. Tu be reikalo Marytės nepašokdindavai per vakaruškas. Oi, dabar langai kad užburbėjo, baltos dienos nepamatysi. Na tai kągi, aš manau, kad eisiu aš skerstuviu. Tai jau ir bėgi. Taigi, šlyžiai dar vakar keulė nužvigino visą mano juką su krešiais. O dar ir paūdras brysą žadėjo, tai jau tai gausiu. Paskui užeik. Užmiršai, kad ron pusėn mūsų vartai keliami. Paūdrės, ačiū Dievui, ir pas mane atsiras. Tai jau neužmiršiu, kur jau čia. Lik sveika, gaspadinėlė. Sudėl. Na, užteks krapštinėtis, visas rytas praėjo. Matai, kad sausą duoną grumdu. Pilk batvinius, valgysim. Kur šaukštai? Eini, žmogus, plukės. O atsisėdi prie stalo, duona burno nebelenda. Visiškai jau baigėsi sveikata. Pas Abraomą seniai laikas. O kai pasižiūri iš arčiau, kas gi iš to. Džiaugies tik dieną prastumęs. Negi kiti geriau gyvent moka, užžiūrėk. Nei jie nusidirbę, nei ką, ir plonesnį drabužį apsivilkė, ir dar kas nors pasisekė. Jau tu matut ar ne apie blažius? O kad ir apie juos? Ar blažių Marytė kada nusidirbo taip kaip tu? Ar jie brido purvą kaip kad mes brendam? O dabar žiūrėk vėl neiš to ir sakau seka žmonėms. Ir atsiranda giminių ir visko. O man atrodo, motut, tu pavydi blažiams. Už tai ir peiki Marytę. O patigi matei vasarą laukose, kas į per darbininkę, kas per spiruolį. Argi aš ją peikiu? Aš sakau, kad tik vakaruškoj ar gužinė šoka, kikena su visais, argi iš tokios gera marti bus vėjai galvoj. Ne su visais jį šoka, motut. Tu Jono paklauskis žino. Ne tavo reikalas. Nu, ko dabar į tą langą įsiguliai? Blynus nešk. Ar ne paviliukas? Kaip įsidabinės. Batai nauji. Už vakar buvo, tai nieko nesakė apie batus. Na, palauk. Rado laiką per pačias mišes.
pasikalbėti žmonėms neduoda. Pasakyta, blynus nešk. Tuoj. Labą dieną, gaspadoriam. Seniau pagarbinta, sakydavo. Nauji laikai, tėtulyt, nauji vėjai. O, jūs dar tik tai pusryčiaujate, o? O kasgi čia, blynai? Pati kepiai? Pramygom truputį. Na, prašom. Arčiau. Prie stalo. Ta. Gal blynų? Aha. Be pikliaus mūsų blynai, mes žmonės prasti, bet jeigu nesididžiuojat, prašom. Ačiū, pavalgęs. Bet jeigu nutės kepti, tai galima. O kasgi čia kitas? Nepasisuku aš vieną. Dažinių... Visi namai ant jos vienos. Dažinių vėl skilandžio nėra. Tau tik apsiryti. O tai, ko jūs mano batų? Batų negirėt, jau? Tai kad ir taip gražus. Tai kiek kaštavo? Netoli 100. Oho. Pasileidimas. Ir daugiau nieko, tokį pinigą batams. Štai, batai motut kokie. Kitokių nesivam, nesamdiniai mes. Kartu, vakar multaninės prisipjaušiau. A, tu geriau manosis pabandyk. Pirktinė už vakar. Bulves į bravorą. Nuvežiau. O čia ir popieriaus yra. Geriau dega. Na, Anutė, ateisi šį vakarą pasišokti, a? Tai kad muzikantų nėra. Atsiras, Anutė, atsiras. Mūsų naujasis bernas pranys tikrą padispaną su savim atsivežė. A? Tai kad labai toli pareitų, tamsu. Agi aš palydėsiu. Ir batai nauji yra, net batareiką nusipirkau. Žiūrėtai, kuliai vėl įsilaužė, nulėkė prie stirtų. Palaimaičio šoksi visą vakarą. O tu jau ir pavydi? O ko man pavydėt? Ben man tavo puspadžių gaila. Trepsė, kiek tik savo nori. Tai laukiai manęs, a? Taip aš tau ir pasakysiu, kad nosi užriestum. Anutė, o kaip motutė? Įsikando tą patį, sako, kiek marčiai namus, tiek tu iš namų. O marčios taip ir neįsirenka? Taip, kad tas mūsų Jonas. Uždavė jį matyti tą marytę. O mums laukt. Vaje. Visiškai pamiršau. Taigi čia Neliukė buvo atbėgus, tiek visokių naujienų pripasakojo apie blažius, tik kažin ar teisybė. Palauk, ar aš kažką girdėjau. Na, o motutė, ką į tai? Pyko visą rytą, sako, kraičia vis tiek nėr. O, taigi viskas gerai. Kas? Viskas gerai. Jeigu pyksta, vadinasi, sutiko, Anutė. Taigi marčios laukia su 3000, o blažys, tai pus ketvirtas. Tai kad tik Jonas neprašiau psukti.
Nepačiups, nu, tai nepačiups, nebijok. Su juo aš pats pasikalbėsiu. Dar šiandien pasipiršiai, va. Anutė, a? Nelapauk. A? Nelapauk. Vestuvės kartu kelsim. Ir linksmiau ir pigiau išeina. Va, šiandien pat salyklą uždėksiu alui. Važį apžiūrėsiu, nu. Anutė. Pasakykim šiandien pat viską, matutė. Be jokių piršlių, be nieko. Pasakykim abu. Gerai? Na. Nusisuk nuo tvartų degloji palaida, nusisuk nuo trobos duktė su bernais. Kas jums čia vakaruškos? Matutėm, mes... Tai jau šitaip. Pasakysi tą būdų dabar. Matutė, mes... Ei, greik, namie žadėjai būti drąsus, o dabar... Į duris grįžio jis. Tai štai, Rūkien, atvedžiau kaip sutarta. Prieik, pasisveikink. Po velnių. Net ir čia tu man akmenių po kojomis maišaisi. O kokį aš tau ant dantų užminiau? Tu man visą amžių kliudai gyventi. Įsipleištavai su savo nususius klipu tarp mūsų žemių ir kieksai kaip šunvote ant sėdynės. Plūgo nėra kur apsuk per tavo akiplėšiškumą. Kiek kartų siūliau parduot, o vis ne ir ne. Supras, žmogau, kol dar nevėlu, tu man kliudai. Kliudai gyvent. Ir tu man nepadedi. Kvailių ieškai, ar ką parduot sklyp. Paskutinį šuo ir tas savo būdą saugo. O kaipgi aš su savo šeimyną? Čia man ir bulvių pora, vagų užauga ir obelėlė viena kita. Kaipgi aš tau parduosiu, juok? Na, kad nelaikų žėjau, tai nei svečius, o iš reikalo. O kol dar savo stogant galvos turiu, ir be tavo malonės pragyvenu. Ir pragyvensiu dar. O gyvenk. Pažiūrėsim, kaip ilgai pagyvensi. Na, kągi tu, sūnau, prieik prie tetulės, pasisveikink, kaip namie buvo sakyta. Negi bijai. Aš geras būsiu. Klausysiu. Kai iš daržų vaikiau didesnis atrodė. Toks jau tie išaugo pas mane. Toks jau tie išaugo. Eik. Ko čia dabar spoksai į akis? Maišą atsinešiai? Dėl jūsų nuogalių. Žmogui net šventą dieną polisio nėra, vėl kerkis, vėl rūpinkis. Thank you.
Oi, gailiuosi. Gailiuosi, kad įsivėliau jūsų tos reikalus. Ir pirmiau netikėjau, kad bus kas gero. Dabar visiškai nebetikiu. Oi, nebus gero, jaučia mano širdis, kad nebus gero. O tau kas? Pasakėjai, na ir pasakėjai. Ko tu dar mane grauži? Aš juk tau pasakiau, kad turiu pinigų, vadinasi, turiu, o visa kita ne tau reikalas. Nu, tai ko taip ilgai iš Liubą nevažiuojam? O todėl nevažiuojam, kad užteks man motinai nusileidinėti. Visą gyvenimą į mane stumdo ir grumdo. Bent kartą ir aš ant savo pastatysiu. Emilija, kodėl tu dar viską ištekėjai? Prašom gerti, mėly sveteliai, prašom valgyti, svietė jau taip surėdį, da vieniem linksmybė ir alus kitiem visus dažus. Netakysia žalė nuo tų visų. Ir dar sako, vestuvės kartu pigiau išeina. Kur dabar tas pigumas? Vienas vestuvės gali ką kviest, gali ko nepakviest. O čia privažiavo, prisitrenkė iš visų pasviečių. Nesupaisysi, kas čia mūsų giminė, kas pronų, kas visai ne giminė, kas kviestas, kas ir pats atlindo. Gerai pasakysiu, gaspadinė, visose apylinkėse aš šeimininkė vestuvėse buvau, bet jau tokių dalykų tai tikrai niekur neteko matyti. Pats vidurdienis atėjo, juk suma jau važnyčioje pasibaigė. O jūs lyg niekur nieko sėdėt. Keturi čigonai atėjo, pilnas kiemas čigonų ir paragoną mūsų. Svieto pabaiga, jau ir čigonai vestuvės uodė. O neliukai, jau tuo kiškiems ką nors nuliekamo. Tik prie menė neleisk. Tie čigoniukščiai kaip jūrkai taip ir taiko ant aukštų. Negaliu aš, gaspadinė, visur pati viena suspėti. Nu, negaliu. Ruošos daršyti, iki stalą reikia nešti. Būtum bent kokią moterį pašaukusi man padėti. Tai visi žmonės daro dabar. Neliukai, neprapuls tie svečiai, eis jau. Oi, piemenioka patinka, kad padėtų bizinį, eis kad pašalėjai. Ne piemenioko, čia o moteriškų rankų man reikia, piemenioko. Na? Aš tau sakiau, neįsiu aš pas Blažį. Dėl manęs gali nors ir visai nesiženyt. Kur čia tu? Ar iš proto įsikraustai? Šimtą kartų tau pasakyta, grįšim po šliubo, gausi tuos prakeiktus pinigus. Girdėjai? Duok raktus nuo stainio. Na! Na, tu kaip? Tu prieš motiną? Duok raktus, sakau. Pasitrauk, kokius raktus. Mano raktai, mano ir valia. Kaimynus pašauksiu. Gelbėkit už žmogus. Tu raktus, sakau tu. Nes tu į galvą suskaldysiu. Paskutinį kartą klausiu, duosi raktus ar ne? Tuoj, šitai prieš motiną ranką. Tu žinai, ką reiškia pakelt ranką prieš motiną. Užmušt tave per mažą. Ai, neužmušk. Atsidėkok taip savo girdytojai už auginimą, už maitinimą. Atsidėkok savo motiną. Erodas, tu man ne motina.
Negana to, kad iki vestuvių gyvas sugraužiai su tuo prakeiktų kraičiu, tai dar dabar stainės į man užrakino. Ir užrakinau ir negausi tų raktų, kol manęs nepaklausys. Na ir aš neįsiu per ulyčią su kasniku prie krūtinės, nejuokinsiu žmonių. Grįšim iš liubo, pasprintų savo tais pinigais. Ieškok šaukštų po pietų, o pinigų po šliubo. Pats sakėj, kad Blažys šliubo dienoj žadėjo. Tai kogi neneša gaištą, nusukt nori. Ne, žmogau, iš delno į delną ir jokių kalbų. Tai neduosi rakto. Na gerai. Žodai. Nieko nebesuprantu. Jonas pažaliavęs trankusi, jaunoji kažkur tai nulindo. Pimo kažką po skvernų tempė. Kadagi iš liubą pagaliau. Taigi, važiuokit, vaikeli, važiuokit su mano dievulio palaiminimu. Taigi, vartai atkelti. Tu ką matut? Užmiršai, kai buvo sutarta? Tai jau tu pasakysi, vaikeli, kur tai matyta, kad šliubo dienoj pinigus paklotų. Man už tvartų šiandien meistrams reikia mokėti. Tu ką, Rukė, nori, kad vestuvis iširtų, a? Oi, ai, palauk, štų nukrūtgalvėl, čia, padėsi man, sėsk, tai, štai čia, sėsk, va, duosiu tau galvelio, štai. Plakant anukutas. Lauk. Lauk. Juk, tu dabar kaip baslys sustingai. Bent alaus asuotį į stalą atnešk. Kad būtų ko per galvą vošt. Ir pirago paraikyt reikia. Ir mėsos papjaustyt. Na, atsiplėžgi tu nuo tų durų. Nori, kad kaimynai kažinką pagalvotų. Kaip tarp savųjų yra, taip yra. Bet kad man prie svetimų kaip reikiant, girdi? Niekas čia neteis. Kad tai ne, o Blažys? Ir Blažys neteis. Kas čia dar? Poviliuk, tu girdi? Kas čia per čia meryčios? Tai ar jūs sublūdot, ar ką? O pinigai? Pinigai. Pinigai yra. Perskaityk. Ačiū Dievui, kad tai ir šimtą kart geriau, kad šitai. O jūs pasitraukit mėsos, pirago, ragaukit, alaus išgerkit aštuoli. Gerk, švogeri, o tu žiūri tos kerpijos. Na, kurgi visi pradingo mano šliubo dienoj? Na, ačiū Dievui, gal bent dabar viskas bus gerai. Poviliuk, einam pažiūrėti mano tulių. Aš visas rankas susivadžiau, bet taisydama dauderyčia sako ir sako, kad rūtų. Palauk, čia rimti reikalai, na o jie tolios. Mama, tu net mano šliubo dienoj. Na, atrodo viskas, jeigu neapsirikau. Važiuoju. Palauk, moči. Kogi dar? Pasirašyk štai čia. O čia gi dar kas? Pasirašyk, kad gavai. O aš vis reikalauju, aš jam pažadėjau. Na, to dar betrūko. Tai ką tas tavo Blažys nepažįsta mūsų, ar ką, kad lendas čia su visokiais popiergaliais? Štai ir lenda, kad pažįsta. Pasirašyk. Galima nesirašyt, galima ir pasirašyt. Mat, pinigai jau saujai. Girdi, Poviliukas sako. Amžių niekur nesirašiau.
bėga. Poviliuk. O tu? Mano jau pakinkyti, eik pasiruošk. Na, matai, motot. Man pamokslus, sakai, jau pati lopti išlupai, a? Šitie va tau. Palauk, kuo aš? Kogi dar? Palauk, kiekgi tu man padavėj? Kiek padavėjau, tiek ir turi. O kurgi dar 500? Po šliūmų ir paieškosi. Na, žinai, motot, stačiai pasakyti, ką nežinau. O tu man nieko ir nesakyk. Manęs tu neapmausi. Ane, neliukė, matei, kad ne visus atidavė? Bent kartą apsiaikyti be manęs. Bet ar matei, ar ne? Žinai, jau geriau aklai gimti. Na štai, motot, ir nemėgint paskui įsisukinėti. Taip aš tau ir iškeišiu sidabriniu. Taip, tu čia vaikia plak, kaip parodyta. Gerai, Antanėlė, o aš einu svečių pažiūrėti. Tu ką tempiai po skvernu, a? Aš? Nejaugi aš. Tai, kad aš tėtulyti... Nesigink, Povilas matė. O lauk, pasibaigs vestuvės atmušio štau nagus. Bet tas ryt, aš nieko, man dėdė Jurgis nuo stalo kaulų davė. Aš jos margių nunešiau. Kaip aš kalbu. Aš pati dėvę, gaspadinį, nu, na klausė, kur tai matyti. Du vaikai iš liūbant važiuoja, o tu, gaspadinį, eik bent kelią peržegnuoti. Močiu tu jiems, ar ne, galų dalė. Eik greičiau, rūkiu. Taigi važiuoja jau. Jau žirgeliai sulipdyti prie vartelių, sustatyti, vaikas važiuoji. Jau žirgeliai sulipdyti prie vartelių, sustatyti, vaikas važiuoji. Dar nesisuošiu, dar nevažiuosiu. Dar nesiruošiu, dar nevažiuosiu. Savo dėlą gaspadinė visų tokia dalia. Augini, augini vaikus, žiūrėk, yra suka tau nugarą, kągi padarysi.
Vieną ją teturėjau. Ne į vargą, neužiūriu, Marių išleidai. Ar tai skieto pasiskolint ar nyčių. Du žingsnį ir pas motutę. Duok Dieve visoms taip ištekėti. Širdžiai nepaliepsi neraudot. Bet aš ruoši nieko negelbėsiu. Eisiu apsidairyti, stalų pasižiūrėti. O to neliuk negaiška. Netruks jie parbėti. Nu, kad išruotų prie stalų. Na, Antanuk, štai ir vestuvės. Nu, vaikiorni. Nosi, nusišnypšk, va, šnypšk kaip reikiant. Vyras esi, o šniukšti čia dabar. Na, Antanėlė, ateis laikas ir tau reikės vesti. Ar vesi, Antanėlė? Tai kad dar panos net? Panos, nu nieko, užaugs ir pana atsiras. O tu vaigi šiandien ką nors? Niekas dar nedavė. Jieš. Kasgi tau duos, kai aplinkui visi valgo? Pačiam reikia pasiimti, aikščia, vaikeli, sėsk už stalo. Imk duonytės, imk mėsytės. Drąsiau, pirago atsilauk. O jeigu tetulė pamatys? Valgyk, vaikeli, kol tu visam tetulėm įtiksi, tai be kailių paliksi. Paskui, Antanėlį, tu man prinešim malkų, matai, krosnį vėl reikės kuriam. Pati ne kitaip, kaip protų suglumo. Ruki. Visą gyvenimo vargą neprievalgį. Visą senatvės kasnį iki paskutinio siūlelio. Paskutinio skaitį. Pinigai. Ir neklausk. Atnešiau šitos padėti. Oi, Jėzus. Ko stovi dabar? Sugražink man visus. Nebėr vestuvių, nieko nebėr. Visus atgal, Povilą, Oną, Joną, greitai. Nu ką, trukien, durna, ropi, apsėdė, nedofonė, dėvė, ar ką iš liubo gražinti. Bėdas man galvos prisišauk nori, rukinė. Viską atgal. Be reikalo, sakau, galvo pametį, visus ant kojų sukėlėj. Viešpatie, jeigu kas nors į svečių nedaug, ponė dėvė, reikėjo tyliai duoti policijai žinę, o tu pati kortą sumaišiai. Palauk, pašauk čia čigonę, pačia čia seniausia. Čia. Šventas Antanai, visų nuskriaustųjų štarytojų. Nurodyk man ranką piktadėjo, neatstumk mano maldos. Jeigu atsiras mano skarbas, pažadu tau 6 vaško žvakės prie tavo kojų. Pinigais prisidėsiu prie altoriuko ir ruošimo, šventas Antanai. Eikš, atvedžiok. Kortas turi. Čigonė, be kortų. Čigonė, be akių. Ponytėlė, korta kalba, korta teisybė, sako visą teisybę, ponytėlė. Netauzik nieko. Pinigus. Kas pinigus? Pavokė pinigus. Pinigus visi vagė, ponytėlė. O kas tamstos pavogė? Korta parodys. Korta visą teisybę pasakys. Tik tai reikia rankelę pridėti. Netuščia rankelė, ponytėlė. Netuščia. Sūrio, sviesto, mėsos roželį. Mano čigonui brangiajam. Čia imk, tigrė. Imk, tigrė, čia sakyk. Ponytėlė, korta parodys. Korta visą teisybę pasakys. Tarkiuk. Ponytėlė, savo šviesią rankelę į save. Į save, ponytėlė, į save perkelk.
Taip ir korta parodys. Korta visą teisybę pasakys. Taip. Ponitėlė. Ponitėlė. Apie jūs galvoja čirvų bartukas. Dieną ir naktį galvoja. O čia štai Kryžių karalius. Taip, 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 taip. Na, na, na. Ponitėlė. Ponitėlė, kryžių. Kryžių karalius. O per jį čirvų bartukas perdavė kortą. Pinigus rado, ponitėlė. Netoli pinigai. Kur? Čia pat pinigai. Pas čirvų bartuką atsidūrė pinigai, ponitėlė. O čirvų bartukas perdavė tos pinigus. Štai, ponitėlė, būgnų damai. O būgnų dama, ponitėlė, perdavė jos kryžių karaliui. Taip, ponitėlė, o kryžių karalius. O kryžių karalius. O kryžių karalius, ponitėlė, dėl jos perdavė būgnų damai. O būgnų nava dabar stovi prie valdiškų namų, ponitėlė. Apie jūs visą laiką galvoja čirvų bartukas, ponitėlė. O paskui dar. Šią naktį sapnavai, ponitėlė. Ką brangiausia šią naktelę sapnavai, pasakyk man. Laukan visus. Visus laukan. Kad jų čia nekvapo, neliktų. Aš kalbu, ponitėlė, kur ta kalba. Kur ta visa teisybė. Kur jūs taip ilgai. O na kur? Pasaulio pabaiga. Nesigaluok, parsiras ir Jonas parsiras be reikalų, tu su jais prasidėjai. Juk žinai, kad tik dantys užkalba rūkyje. Tu palauk, kas tas čirvų bartukas? Kas tas čirvų bartukas? Tu, raudonas velniukštį, pavogėj pinigus. Kas pamokė, kaip išėmė kur? Mane, Rūkienė, tu turi protų, Rūkienė, kad... Trauk šonku, naičiuosiu. Nu, kur pinigai? Rūkienė, visai iš protų įsikraustai. Ką tu čia dabar? Juk jis nežino, kaip tie pinigai atrodo, Rūkienė. Nežino. Tai iš kur pas... Tėvas pirko turgui lašinius. Pas močia naujas karakė, nors sidabrinė. Paleistų tą vaiką. Rūkien, paleistų vaiką. Rūkien. Kada tėvą nunešai? Rūkien. Nenešau, nenulytė, nulytė. Paleistų vaiką, Rūkien. Nenulytė, akla. Viskas. Prieš kunigą. Prieš poną dievą nasakė. Tėvę užmuš. Vaiką užmuš. Kas čia per velniava? Neklausk visą gyvenimo vargą. Paskutinę kapeiką pavogė. Kas pavogė? Ką pavogė? Mano pinigus vagys galvaliučiai. Va, pasidžiauk. Čirvų bartukas iš karto supratau. Aš neėmiau, neėmiau. Na, ko stovi dabar? Jemk už klino, nusivesk už tvartų duok, kad krauja iššiaudėtų. Be mat prisipažinti. Gal dar mylis. Rūkienė, visi jūs iš prato išėjot, vieš padėl. Tai tavęs prašyti reikės. Jonai, Jonai. O čia gi dar kas? Vaiko mušti negalima. Už rankų nenutvėrė, tai iš kur žinot, kad jis negalima mušti? Piemens negalima mušti vagies. Tai kas? Kas pavogė mano pinigus? Aš nežinau, kad bet vaiko mušti negalima, Jonai, negalima. Ach, šitai. Aš dabar žinau, kas pavogė pinigus. Jūs su Jonu pavogėt mano pinigus. Jonai, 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 Jonai. Thank you.
man, šeimininkėlė, arbatos puodelį. Nėra jokios arbatos. Nėra? Tai gal man šito liminiodo duonos turiu. Tie, koks žmonių tamsumas. Aš norėčiau nuovadas turi tuoj ateiti. Aš labai norėčiau. Supranti, nuovadas. Šeimininkėlė, nu kaip čia dabar? Ar visi jau čia susirinko? Tik liudininkai, ponė. Tamstų žentas atvedė ir greit išskubėjo. Matyt, teismas dar tebeina. Ar seniai jau? Nu, jau prieš geroką valandėlę. Vienas, du, trys. Tuoj. Prašom, tamstelė, sėsti, palaukti. Sakė, netrukus visi susirinksė. Gal arbatos tik vienėlė? Na, ką už visus rūpesčius, prašom, jeigu neišteiksit. Ačiū širdingai, ačiū. Aš kaip tik sviesto pritrūkau, o turgaus diena toli. Karštos arbatėlės aš jums. Karštos arbatėlės. Tuoj pat. Alaus turi? Alaus. Kaip tamstoms pažiūrėsiu. Tik jau... Gerai. Tai močiai žodžio jau nebesurandi. Kaipgi byla? Atidėjo kaip visuomet. Nedaug, ponė Dieve, vėl atidėjo. Tai ką jie galvoja šitaip darydami? O kogi tu nori? Kiek kartų esu kalbėjęs, kad taikytumėtės geruoju. Daktarą būtumėt atvežę, kaip reikalavo labutis, pamokėję kiek ir galai vandenį. Bet ne, užsispyrė būsų povėlų, kaip požiai ant ledo. Vis ant savo pastatyt nori. Dar ką įsigalvosi, taikytis. Kad tu kur nesulauktum, kad aš tavo lojimo paklausyčiau. O kiek pinigų išėjo, ar suskaičiavai? Dėl tos bylos greit paskutinius pasturlakus iš aruodo išluosim. Tai gal už mano galvos byla? Nemušiau, aš vaiko supratai. Liudininkai yra. Kol degtinę užpili, yra. Mes pasivėlę užtrukom. Kad išalko, ar turi ką, motut? Eikš ir tu, Marit. Kad valgysim, tai valgysim. Nieko neišalko. Jonas jau čia? Alų geri. Kaipgi ten iš tikrųjų, poviliuk? Viskas kaip ir turi būti. Byla atidėjo ir vėl atidės. Su viršaičiu jau kalbėjau. Sakė, kad... Paspaus, kur reikia. Jūs tik manęs. Klausykit, kaip sakiau, ir viskas bus, kaip turi būti. Dieve, padėk mums susidėlėms. Tavim, poviliuk visas viltis ir sudedam, jeigu tu. Netut. Taikytis reikia, motut. Nematai. Tu girdi, poviliuk. Durna rūpio abu su Jonu apsirijo, ar kuris galas, taikytis. O kaipgi čia taikysies, kad labutis kaip ežys prieš mušiaušės. Jam ir daktarą vešk ir grūdus už neatganytą vasarą atpilk ir dar... Vienas dievas žino, ko įsigalvo. Būtų pats atganęs, kad nebūtų taip išėję. Ir koks sunkumas buvo daktarą parvežti. Ir pamokėt galėjom. Mūsų kaltė, mūsų ir išlaidos. Tai ir išlaidauk, kad taip daug turi. O aš neduosiu nie grūdelio. Supratai? Supratau. O aš tau štai ką pasakysiu. Jeigu atsisėda į mūsų vežimą, tai ir mūsų giesmę trauk. Tu ką čia dabar? Ne apie gydytojų pervežimą reikia galvoti. O tik džiaugtis, kad pats labutis jo neparveži. Tai kad jis neturėjo su kuo parvežt.
Ir džiaugtis reikia, kad neturėjo. Jeigu gydytojas tą piemengalį būtų apžiūrėjęs, tai kasgi dabar mūsų liudininkas tikėtų? Ir dabar niekas netiki. Ir kas patikės? Vaikas girdi nuo stogo nukrito. O jeigu netiki, tai juk ir neteisė. Kai reikalas neaiškus ir teisėjų lengviau. Koks jam išrokavimas palaikyti labučio pusę. Vadinasi, visą užkandą apkalbę. Ei, neškit viską čia, kad jau taip. Eikit, prašau, į kitą kambarį, čia nepatogu. Kam nepatogu? Man nepatogu? Mėloji, man patogu. O kad tau nepatogu, tai turi negert. Negerk. Ei, visus butelius ir visus kėlikus duokite čia. Bet jau tai ką reikia. O tu, gospodinė, raikyk savo pyragos. Mes to jau už tavo kur? Už tavo sveikatą tu išgersim. Gerai, išgersim, tik einam ten, visi atgal. Kad tu nori atgal, tai ko tu mane tempi? Aš į priekį noriu eiti. Į priekį. Važiuotas važiuoja į priekį. Raitas jo į priekį. Ir pešės einu į priekį. Į priekį. Ei, už gaspadinę. Už gaspadinę. Gaspadinę mūsų. Pėvūnas stebėlė. Thank you.
Aš už tavo sveikatą, o tu, kad paliudėjau už jūs, tai aš jums ir pasiūdęs, vis tiek į tavo sveikatą išgersim. Stovėdami vis tiek gersim už gospodinę. Stovėdami. Dabar reikia ant būtų. O tu žinai, kas yra moteris, a? Nieko tu nežinai, duršiu. Moteris tai yra... O tu nesikabink, moteris, o pats mačiau su kočelu marši vaikiai apie trobą, o šia tau ir aniolas. Tai aš girtas buvau, tai pabėgėjau truputį, o dabar blaivas, tai teisybę sakau, moteris. Prašau, netriukšmauti. Aš reikalauju. Čia blaivybės arbatinė. Žadėjot rimti, žadėjot. Prašau sutvarkyti. Toj, viskas bus. Nesiklausim. Vyrai. Patriukšmavom ir užteks. Kaušteks. Niekur iš čia neįsiu. Kolus gospodinės, sveikatą neišgersi. Geriat. Ogi ne iš tavo geriam. Kieno kvestas čia atsiradai? Tu. Galva žudy. Tu. Nabūti. Kaimynė. Žmūšiu! Vestas, sakau! Pavaliu! Nereikia! Nusiramink. Juk svetimus turčiams bagočių ašaros dar pasijuoks. Eime, labūti. Eime iš čia. Šeimyną laukia, eime. Ko laukia, kokia šeimyna? Viską suėdė velniai raguoti. O jisgi pats. Pats manęs prašė, tėveli. Nevažiuok, man negera. Koks aš jam tėvas dabar? Net grabnyčio savo ranką neuždegiau savo vyriausiojo. Ar gali būti? Amžinatilsi, duok jam viešpatį. Geras vaikas buvo. Sukalbėk dabar ūkien amžinatilsi už jį. Ir už save sukalbėk. Ne, viską paklosiu. Paskutinius marškinius nusivyksiu. Bet jums atmokėsiu. Paverksit ir jūs man.
Duok ir atleis, ponė Dieve, tai kasgi dabar bus? Dabar, matot, viskas dar geriau bus. Niekas neįrodė, kad Jonas prikišo nagus. Niekas ir toliau neįrodys. O labūti dabar mes teismą antrauksim. Visi girdėjo, kaip čia jis užmušimų grasino, a? Kiek žinau, jis dabar skolose paskendė sėdė aplink. Tai mes jam dar išlaidų pridėsim, kaip matai. Išlėks iš varžytinių ir nutils iki grabo lentos. Jonai! Jonai! Eik pašauk tą šuną duokotį ir maliūną. Eik! Tegu iš čia pat surašo skundą. Liudininkai yra? Suremsim mes tą paukštį iš visų pusių. Viskarkim yra. Viskarkim. Jonai. Na. Kur tu eini? Jonai. Tu nepadarysi taip. Jonali. Manai, argi ir tu? Ir tu toks, kaip visai. O tu neverk. Nebegaliu. Nebegaliu. Dieve tu mano, aš taip visko džiaugiaus. Jonai, tu atsimeni, kad mes buvome būtų drauge. Aš visus langus pražiūrėdavau tavęs belaukdama. Tu ateidavai, šnekėdavai. Jonai, irgi tokį tu man gyvenimą žadėjai. Kaip baisu gyventi. Kaip viskas purvina juoda. Per vėlų dabar. Ne per vėlų. Ne per vėlų, tu juk mane tebe myliu. Einam pas motutę, einam pas visus. Pasakyk, kad kaltas esi. Nutrauk visas bylas, mes abu drauge. Drauge dirbsim, padėsim labučiai vargą vargti. Padėsim vargą vargti, bent kiek jam atsilyginti. Ar tu supranti, ką tu šneki? Juk aš tuos pinigus paėmiau. Aš. Štai. Pažiūrėk, va. Tu? Tugi sakė, kad močiutė nusileido. Sutiko be jokios patogos. Galėk, aš negalėjau kitaip, supranti, negalėjau. Ir po to, tu savo rankomis Antanuką. Prašau tave, tylėti. Nekilėsiu. Tegul visi sužino, išgirsta. Tylėk. Tu, Jonai, turi nueiti ir pasakyti, o ne aš pati girdi. Tylėk tu. Pone Dievas, kaski čia dabar? Tylėk, nes vietą būdėsiu. Jūs visi žinot, kad Antanukas nekaltas buvo. Pinigus. Jonas paėmė. Meluoja gyvatė. Neėmėm aš pinigų. Neėmėm. Tu man nieko nesakėjai. Ką tu? Aš nieko nežinojau. Nežinojau. Nežinai, ką daro tavo vyras. Atsitrauk iš akių. Tu? Ką man su jumis daryti? Sūnau, kaip tavo ranka pakilo, kaip grausmas tavęs nenutreikė. O tu, bent tu nepamės galvos. Eik, pašauk policiją! Jeigu išveda blabu, tegu dengsta man iš akių. Matot, savo riksmu čia nieko nepabaigė. Kokios tu policijų šaukėsi? Nori, kad jo laisvestų? Tu ko čia voliojasi, nori, kad užėjtų, kas ir pamatytų, strut! Jona! O ką tu galvoji, motut? Jona visų pirma paims. Jis kalčiausias, gal ir Marytę paims. Ir tada mes bylą prakišim. O paskui, kai viskas išeis aikštėn, akių niekam nebeužpilsi. Pagalvok, motut. Tai ką dabar daryt? Nieko nereikia daryti.
o visiems laikytis kartu, pečiau suglaudus. Bylą paspausim, kad greičiau eitų. Jonai, pašauk čia Jarmaliūną. Labūti mes kaip mat vėjais paleisim. Eik. Ir kad man niekam nežodžiu. Žvėjus. Žvėjus jūs. Erodai. Nueisiu. Aš visiems pasakysiu. Tegu visas vietas sužino, kokie jūs. Tegu. Pamėgink tik sukvailiotė. Neužmiršk, kad viskas kaip tik nuo tavęs prasidėjo. Supranti? Nuo tavęs. O jeigu nori žinot, tai pinigus tu paėmėj. Taip, jį paėmė, viskas čia dėl jos. Aš? O kasgi kitas, jeigu ne tu? Viso jūsų ubagų giminė tokia. Dar mat ant Jono bėdą verčia. Tai arba tylėsi, arba... Arba tu nežinai, iš kur visą tai iš Aneliukės sūnaus Nikodemo gudrybių prisigraipščius. Laikas būtų ir Nikodemą prispausti, na bet vėliau. O dabar, jeigu čia jinai pašliumbė, o mes... Eime, matot, eime. Pasilaukit, prašau. Jonai! Paskutinį kartą tavęs prašau, tugi žinai, po širdim tavo vaiką nešioju, ne dėl manęs, nors dėl jo, Jonai, būk žmogus, ne. Lėliau brangus gana. Įtikėjo akis dienos šviesoj, patikėjo naktį. Pusė aruodų įsiamta. Na bent tu parsigrūdai, dievo, jūs nebijot. Vienas karčiamoj paskutinį grūdą prageria, kitą pas Aneliukės bėgioja. Už kokius pinigus dabar geria tavo vyras? Mano vyras, o tavo sūnus kogi čia bartis? Koks jis man sūnus? Neaprėtelius jis man ir mano namams. O tu, aš jėgų nebeturiu. O tu ir Jonavą paleidai šunų takais. Ir namus baigi išpūsti. Greit ir duonos abrako nebeliks. Jona, jūs patys šunų takais nuvarė. Sakyk tik vienam žmogui, mes nuvarėm. Kad jau tau niekas nebrangu, tai bent apie vaiką pagalvot. O tu mano vaiko motut neliesk. Tik dėl jo dar ir esu čia. Aš ir namo neužsukau. Reikalą šiandien reikia užbaigti. Ilgai, netruksim. Labas vakaras. Labas. O aš maniau, Jonas parsibeldė. Tai eiti prie stalo. Arčiau, sakau, gal ir praalkęs? Nesirūpink, išvažiuodamas arbatiniai užkandau. Nusivarau per dieną, ant kojo, visi rankojo. Tai ar tik nesu mūsų Jonu, gėrė toj arbatinį? Jono aš ir matyt nemačiau. Argi negrįžu dar? Nepartnešė biesus. O aš ir išgėriau kiek atspėjai, matot. Žinagi, mūsų žmonės. Be butelių su jais jokio reikalo neatliksi. Net ant širdies. Kažko negero.
Tai gal rasalo širdžiai nušveisti. O, Marija, ja. Pažiūrėk ten kubiliukį maltuvį, rūkštį neseniai darė. Tik be tirštimų, Marija. Gerai? Tai kaip ten viskas? Kaip ir sakiau. Labutis dabar jau. Čia. Sklypą perskeliam pusiau ir nuorė nuo žesą. O labutis jau žinoma man. Aš ir pinigų čia daugiau įkišau. O kurgi dar visi rūpešiai? Argi ona man duktė, o tu nežentas. Tegul tik ponas Dievas padeda jums. Na gerai, gerai, matot. O dabar reikia labutį pašaukti. Labutį? Dabar? Gal ir be varžytinių susitarsim. Mes čia su Jermaliūnu jau ir naminė sutartį surašėm. Ateis labutis ir pasirašysim. Tik atvėlu. Dabar kas jį pašauks? Na, o mes per aneliukę. Net šviesiau akise pasidarė. Na, ačiū tau, Marit, už palengvinimą. O dabar būk tokia gera. Pakviesi Aneliukį. Palauk. Aneliukį? Palauk, ženteli. Aš kitaip sumečiau. Eisiu aš geriau pati. Na, tai kaip gyvenam? Marit. Gyvenam. O kam tu Jonui pinigus skolini? Pinigus? Pamatei? Turi Jonas ir savų pinigų. Neturi tiek, kiek prageri neturi. Turi, neturi. O man kas rūpi? Ir taip dėl jūsų iš kailių neriuosi. Kad ne štai kasgi čia dabar būtų. O dabar štai labučio sklypą pusiau skeliam ir primušam prie savo. Labučio sklypą? O kodėlgi ne? Aš padariau taip, kad jūsų žemė visa pusė sklypo padidės. O tavo žemė visų mūsų laukų. Ir vėl tu, už tokias tavo kalbas, žinai? O kur motutė, a? Nėra. Nėra. Tai kodėl gaspadoriaus nieks nepasitinka? Ką, arklius aš pats siūriu kinkyt, a? Nekinkysiu pats. Kur pusbernis? Gult. Gult. Eik pakvies pusbernį. Aš jam algą moku neužmiega. Palauk. Pažiūrėk, vežėčiuose. Štai cukraus parvežim. Jeigu žinoma, nemeluoju. Sveikas, švageri! Sveikas, sveikas. Tai vis geri? Geriau. Na, pinigų tau gaila, a? Ne tavo pinigai. Veksikas gauni? Ne, ašgi tau nieko. Nesakau. Meluoji tu. Meluoji. Apgaudinėji, suki žmonės, kankini. Kam meluoji? Juodas tu žmogus, švogeri. Juodas kaip naktis. Eitum tu, švogeri, į lovą, nusirengtum, kaip žmogus. A, gal aš nenoriu būti žmogus? Kam tu mane žmogum darai? Nemočia tu man ir nelysk. Ir vėl, na kam tu leidai jam užmigti? Dabar kamuosis lygi ryto, Jonai, Jonai, kelk. Einam, gul patalą paklosti, Jonai. Eik tu, meliu.
Jau ir šitas čia. Tai kogi neguldai? Na, matai, matai, kiek tau rūpi vyras. Parėjo, pargriuvo kaip koks samdinys, o žmona tiesi žinai. Gerą vakarą. Gerą. Ateina kaip šaukit. O, gerą vakarą, gerą vakarą. O tu, Aneliukė, galėjai ir nebevark. Vėlus laikas. Palsėti seniems žmonėms reikia. Nieko, iš miego košės nevirsi. Palsėsiu, dar yra laiko. Na, kaip žinai. O tu labūti kokia šitaip? Pyksti ar nepyksti ant mūsų, o kad atėjai, tai prašom, prašom toliau. Ne dėl jūsų čia atėjau, o dėl reikalo. Kaipgi šitaip? Visas dienas į mane nugara buvo, to dabar nei iš šio, nei iš to šaukėt. Matyt, kas nors tokie kaip jūs be reikalo žmonių nešaukė. Štai ir atėjau. Ir labai gerai padarėt. Apie kągi kalbėsim? Apie daugą kaiminę. Štai sakysim, pykomės, bylinėjomės ir vėl bylinėjomės, o ką prisibylinėjom? Dar nežinia, ką prisibylinėjom. Byla nebaigta. Kad nebaigta, tai reikia baigt, kaiminė. Kasgi iš to mūsų tampimosi po teismus? Pinigų krūvą sugrūdau. Baigti reikia. Baigti, kaiminėlį. Tegu mūsų neprieteliai bylinėjas. Nesuprantu, kur jūs sukat. O kalbėsimės labai paprastai. Įgrįsiu mums visos tos bylos, visi tie reikalai. Štai sakysim, tu paklausai protingos kalbos ir nutrauki prieš mūsų bylą. O mes palauk, štai... Palauk, ašgi nesiruošiu nutraukti bylą. Nesiruoši, tai teks susiruošti. Ir tavo sklypas kiaurai praskolintas. Nerytoj taip poryt išeis iš varžytinių, supranti? Kiek žinau, bus parduota ne tik sklypas, bet ir namas, ir karvė. Ir tu išeisi visas keturias pusės. Viešpatė, argi tai gali būt? Aš tau blogo nenoriu. O tik klausiu, kai išvaržysi, kur tu eisi su pačia ir vaikais? Kai išvaržysi, atrasiu, kur eisi. Tu, kaiminė, bereikalo piksti. Mano galva, galima apsėti be jokių varžytinių ir be jokių išėjimų. Žinoma, jeigu susitarsi. O kaipgi tu nori tartis? Labai paprastai. Tu nutrauki bylą prieš mus, o mes paliekam tave gyvent. Kaip gyvenai, taip ir gyvenk, su pačia ir visais vaikais. Gal ir karvę paliksiu. O sklypą su sodeliu tu užtūpsi. Neužtūpsiu, o atpirksiu. Kodėlgi jie iš varžytinių turi atitekti kitiems, iš kažkur atsibaščiusiems, o ne mums? Mes tau pirmieji ranką ištiesė, mums ir nauda šiokia tokia. Palauk, aš kažin ko čia nesuprantu. Sklypą, vadinasi, jūs jau savo pasiskyrėt. Bet jeigu nuo jūsų aš kiaurai prasiskolinęs, tai kaip jūs mane dar troboj paliksit? Iš kur čia tas jūsų gerumas? Ašgi sakiau, kaimynė, blogoju su tavim nenoriu. Ranka ranka mazgoja, kaip sako. Aš tau dabar padėsiu, o tu bušina pjūti, rūgia pjūti, ateisi, dalgių pamojuoti. Bulvio kasi pačio su vaikais atsiūsi. Gal ir bando vaikai paganys. Štai ir susirokuosim. Ir visiems bus gerai. Kitaip sakant, amžinu savo bernu nori mane padaryti. Apie kokį bernaimą tu kalbi, kaimynė? Bernas pas mane gula ir kelia. Net batvinius ne savo šaukštus rebi, o tu savo troboj gyvensi, savo karvę melši.
Na, o kad jau tenai tavo vaikas nukritusi obolį nuo žemės pakels, tai aš galėsiu ir nematyti. Ką tu man siūlai, ką tu man siūlai? Suktybė, melagystėm, apgavimais. Nusamdytais liudininkais įstumėt mane į bėdą, o dabar nukritusi obolį vaikas galės pasiimti. Aš šitom štai rankom kiekvieną medelį sodinau, kiekvieną šaką skiepijau, supranti, tu? Tu! Nieko tu negausi. Palauk. Parašą pažįsti? Mano veksą? Dabar tu paspurdė, kad gudrus. Kaip? Kaip jie pas tave atsirado? O mes ėmėm ir supirkom. Savo pinigai supirkom. Kas bus kaimynė, kai aš tos vekselius suprotestuosiu? Aš siūlau dabar tau štai ką. Gyvenk, kaip ir sakiau, savo troboj. Atidirbsi man metelius, aš tau vieną vekseliuką. Atidirbsi kitus, aš tau kitą. Štai ir įsilyginsim. Na, pasirašyk štai čia ir baigsim visas kvailas kalbas. O kasgi čia dabar? Čia tokia naminė sutartėlė, šiaip sau, taip sau, dėl viso pikto. Štai čia Aneliukė mums liudininkė pabus. Vadinasi mane į lažininkus. Vadinasi kaimynę reikia pasirašyti. Ir kuo tu dabar spurdi? Argi mes blogai taikom? Kitas tai paimtų ir išmestų su visais vaikais, o mes širdį turim. Pasirašyk labutį ir viskas bus kuo geriausiai. Štai, kad aš pradedu suprasti, ką man kalbėjo Nikodemas. Nikodemas? Tai ką, nesirašysi? Nesirašysiu. Na, tai mes dar pažiūrėsim. Apsirinki, puronai. Mes dar pažiūrėsim. Palauk, labutį. Palauk. Nepalik mane čia. Kartu eisim. Aš jau nieko nebežinau, aš nieko nesuprantu. Neduok, ponė Dieve, šito niekam sulaukt, kad tai savo žmogus, kad tai mano marti. Iki šio vakaro buvau jūsų marti rūkien. Šio vakaro? Iki grabo lentos tu mano marti! Štai, viskas, ką aš iš jūsų turėjau, pasiimkit. Savo austiniais atėjau, savo austiniais ir išeisiu. Palauk! O kaip tu vyrą paliksi? Gal aš nei neturėjau vyro. Pasitrauk. Šitas niekur ir neišeis. Thank you.
viską paklojau. Viską padariau Nikodemai. Paskolinau sklypą, atėmė iš savo vaikų paskutinę pastogį, o teisybės nepasiekiau. Labutė, vienas prieš poronus ir ūkienės eidamas, teisybės neprieisi. Kol vienų rankose laukai yra ruodai, o kiti nesuduria galo su galu, tol nebus teisybės pasaulyje. Bet nenusimink, Labutė. Mes dar laimėsime bylą. Ne tavo vieno bylą. Mano, tavo, Paliulių, Kirdos, Vaitiekaus, visų. Visi mes kartu stosim. Ir aš gyvenau lygi šiol. Tame urve viską mačiau. Ir vis laukiau, ko laukiau. Man rodės, kad žmonės negali sužvėrėti. Kad reikia viską geruoju, gražiuoju. Be reikalo laukiau. Kaip mes gyvenam. Linkų ėdimas, smaugimas, trypimas visų tų, kurie silpnesni. Kurių galima pasistoti. Negyvenimas, o juoda nepermatoma naktis. Bet visos naktys praeina, Marytė. Gėda gaideliai, aušta rytas. Turi ir mūsų gyvenimas išaušta. Turi.